Aš trumpai pristatysiu, jau kai kurie mato mūsų lektorių Andrėjų Rudanovą ne pirmą kartą, tai pažįstamas, tai šį vakarą susitikom išgirsti jo teisinių ekspertinių žinių apie neįgaliųjų ir tėvų, kurie augina vaikus su negale, teisės darbe, socialinės garantijas ir kitus svarbius dalykus. Tai tada perleidžiu žodį Andrėjui ir manau, kad aš pati dar turėsiu irgi ne kartą progą pašnekėti. Tai užteks šį kartą manęs. Žodis Andrėjui. Ačiū Jums labai, Dovilė. Tikiuosi, visiems ta informacija, kurią išgirsit, bus naudinga. Tuo pat metu iš karto turiu tokį prašymą. Jeigu Jums man be pasakojant, be šnekant, kyla kažkokių klausimų, ar yra noras pasitikslinti ir panašiai, nes mes praeitą susitikimą taip pat darėm, keliat ranką, užduodat klausimą ir mes pabandysim galbūt netgi jūsų situaciją, gal ten nesigilinant tai asmeniškumus ir labai didelės detalės pagvildenti, pasiaiškinti, sakykime, kaip čia ką galima išspręsti. Nu, dabar tada pradėkime nuo pradžios. Pagrindinis dalykas, su kuo bent jau dažniausiai susiduria, sakykime, tėvai, kurie augina arba prižiūri neįgaliosius vaikus, tai yra problemos su darbdaviu arba tai yra specifika, kuri informuojasi ir vyksta darbo aplinkoj. Ką reikėtų pasakyti? Aš dabar iš karto užbėgdamas įvykiam už akių noriu padaryti tokį kaip ir, nu, ne tai, kad išnaša, bet pastaba apie mūsų pokalbį. Ta, ką aš jums pasakosiu, yra įstatyminė raidė. Tai yra tai, kas pasakyta teisės aktuose ir kaip jie turėtų veikti. Aš puikiai suprantu, kad realiam gyvenime ir praktikui susiduriame su labai įvairiais dalykais ir labai specifiniais dalykais. Būna tokiu atveju, kai darbuotojas nežino tam tikrų savo teisių arba galimybių ir jisai tiesiog dėl to jomis nesinaudoja. Būna atveju, kai darbuotojas elementariausiai žino, kokios ir teisės, ir socialinės garantijos jiems priklauso, bet jisai yra vienas savo darbo vietoje, savo kolektyve, neturi palaikymo, neturi galbūt atramos, tarkim, kažkokių kolegų ir panašiai, sakykime, ir jisai tiesiog nesinaudoja. Ne dėl to, kad jisai, sakykime, kažkoks yra, nežinau, silpnas ar tiesiog kitoks, bet jisai galvoja, kad ai, ką čia apie mane pagalvos, čia dabar, sakykime, vadovas kaip ir leidžia, bet sakykime, su kolegom susipykti nenori ir panašiai. Visų šitų atvejų tikrai praktikoje pasitaiko ir tenka girdėti ir panašiai. Mes šiandien su jumis kalbėsime ne apie tokius atvejus. Mes šiandien kalbėsime apie tai, ką įstatymas jum juodo ant balto leidžia, ką jis įpareigoja darbdavį atlikti ir kaip jūs galit savo teises, savo socialinės garantijas, kalbant apie neįgaliuosius, sakykime, vaikus, jų priežiūras, buvimas su jais ir panašiai, būtent darbo santykių metu, ką jūs galit siekti ir kaip jūs tą galit daryti. Čia yra svarbiausia dalykai. Jeigu jums, tarkim, kiltų klausimas dėl konkrečios situacijos, galbūt, nežinau, jūsų ar, tarkim, jūsų aplinkos, sakykime, ir jūs norėtumėt paklausti, pasidiskutuoti apie konkrečias realizacijas vieno ar kito klausimo, kaip aš jau sakiau, klauskite. Nes labai dažnai būna, čia tiesiog dalinuosi savo profesinę patirtim, būna tokiu atveju ateina pas mane, pavyzdžiui, žmonės, sakykime, arba negi organizacija, kurios stovauja tam tikrą pacientų grupę ir sako, įstatymas mūsų nenumato jokios teisės. Nu, visiškai mūsų negina. Mes visiškai esam neapginti, bejėgi ir be visko. Tu atsiverti teisės aktą, atsiverti kitą, atsiverti trečią, atsiverti ketvirtą, penktą, šeštą. Ir tu vien tik tai teisių ir galimybių, ką gali tas žmogus padaryti, nu, gali prirašyti ant kokių 5 lapų. Taip labai, labai taip konkrečiai. Ką jam suteikia galimybės? Tu sakai, va, viena galimybė. Oi, čia man reikia važiuoti į savivaldybę arba tarkim į sodrą. O čia man reikia pažiūrėti su darbdaviu pyktis. O čia man reikėtų dar kažką. Tai reikia suprasti labai svarbų dalyką, aš dabar netaikau tai jum, bet kad jūs išgirstumėte, tai yra savus dalykas. Tai, kad jūs kažkuo nesinaudojat arba nežinot, nereiškia, kad jūs tokios teisės neturit. Ir labai dažnai atvejais, ypatingai darbo santykių kontekste, kai vyksta darbo ginčai, kaip, pavyzdžiui, darbdavys, tarkim, ar nepagristai atleido, ar neleido dirbti nepilno darbo laiko, ar nesuteikė papildomų atostogų, ar, sakykime, nesudarė tam tikrų prioritetų, ar, sakykime, jisai, pažiūrėjau, neleido žmogui
papildomus, sakykim, pasimti laisvadienį ir panašiai. Dažniausiai, kaip, kodėl būna irgi tokių momentų, kai, tarkim, pasakoja pacientai, pasakoja tėvai, kurie su neįgaliais vaikais, sako, darbo inspekcija pasakė, kad mes kažką blogai darė. Sako, tai kasgi čia mane apgintų. Reikia prisiminti svarbų dalyką, kad kai mes kreipiamės kažkur, mes nesakom, kad aš neturiu teisės į tą ir tą. Aš sakau, mes sakom, kad mes turiu teisę į vieną dalyką, į antrą ir trečią, tačiau darbdavys kažko neužtikrina. Dabar pabandykime praeiti paeiliui tuos dalykus, kurie egzistuoja pagal šiuo metu galiojantį darbo kodeksą ir kokios yra socialinės garantijos ir pagalba būtent tėvam auginantim neįgalius vaikus. Atskirai pakalbėsim apie darbo santykių nutraukimą, nes, kiek žinau, tas klausimas labai dažnai iškyla ir tikrai, sakykime, visokių klausimų yra. Va, ir pasiaiškinsim detalės. Tai pradėkime nuo to, kad pats pirmasis, šiaip sakykime, užsiminimas, pirmoji užuomena, tarkime, apie darbo santykiuose, kai kalbama apie neįgaliuosius ir neįgaliuosius vaikus ir tėvus, kurios tokius vaikus prižiūri, slaugo ir taip toliau, kaip jūs galvojate, kurioje vietoje jisai pačioj atsiranda? Vat pati pradžia, kokių minčių kyla? Vat jeigu, tokime, darbo santykiai yra, kurioje vietoje? Kai mes ateinam darbintis. Čia yra labai svarbus dalykas darbdaviui. Teisės aktai draudžia nustatyti diskriminacinės sąlygas. Darbdaviui draudžia teisės aktai diskriminacinės sąlygas, priimant į darbą, kad pavyzdžiui, sakykime, darbdavys norėtų nebepriimti pas save, sakykime, tokių tėvų, kurie, tarkime, augina neįgaliosius vaikus. Tas negali, pavyzdžiui, tarkime, jeigu tu, tarkime, priiminėjai žmogų į darbą ir, pavyzdžiui, daroma yra atranka ir pas mus kandidatas, kuris turi neįgalų vaiką, pasirodė geriau, surinko daugiau balų ir taip toliau ir panašiai, negali kaip darbdavys pasakyti, nu, žinokit, jūs mums netinkat. Jūs tada imsit laisvadinius papildomus, ten galėsit išeiti, sakykime, ten iki pusės metų, to prasme, atitinkamo atostogų, mes jūs privalėsim išleisti, teisės aktai, sakykime, mums, tarkime, draudžia, tarkime, pažiūrėkim, jūsų neišleisti ir taip toliau. Ai, čia mums, tarkime, labai didelis galvos skausmas, ne. Per šitą draudimą, kad negali diskriminuoti, kaip tik įtvirtinamas yra darbuotojų lygybės principas. Ir tuo pačiu yra suteikiama papildoma neįgaliųjų, sakykime, asmenų ir tuos, kurie prižiūri mūsų neįgaliuosius, būtent teisinė apsauga. Tai čia, sakykime, yra toks dalykas. Sekantis dalykas, apie kurį irgi reikėtų pasakyti, mes jau pradėjom dirbti, ne, jau dirbam, viskas tvarkoj. Ir staiga mes matom, kad iš tikrųjų atsirado būtinybę prižiūrėti slaugyti šeimos narį, sakykime, mūsų, tarkime, arba neįgalų vaiką, arba tiesiog yra neįgalų šeimos narys, ir mes suprantam, kad jam dėmesio reikia daugiau. Kas praktikoje dažniausiai būna? Ateina žmogus į personalo skyrių arba tiesiai pas vadovą, jeigu neįdėlė įmonė, ir sako, nu, pas mane yra tokia bėda. Ta sako, jo, suprantu, rašyk prašymą savo norų. Ir eik prižiūrėti, nu ką su tavim padarysi, nu gyvenimas toks, mes tave užjaučiu, suprantu ir panašiai. Neteisingai daro. Šitoj vietoj pirmas ir svarbus aspektas, kad jeigu yra būtinybė slaugyti, prižiūrėti neįgalų šeimos narį, ypatingai vaiką, toks darbuotojas turi teisę prašyti dirbti ne visą darbo laiką. Ir maksimali trukmė, kai žmogus gali prašyti dirbti ne visą darbą laiką, tai yra 4 valandos per dieną. Ne 8, ne 12, bet 4. Ir prašymas dirbti ne visą darbo laiką gali būti pateikiamas ne ilgesniam negu 1 metų laikotarpį. Ir kai mes turim su jumis neįgalų vaiką arba neįgalų šeimos narį, kuriam yra būtinybė slaugyti ir prižiūrėti, darbdaviui darbo kodeksas draudžia nepatenkinti tokio prašymo. Tai reiškia, jeigu aš ateinu ir teikiu tokį prašymą, kad aš dirbsiu po 4 valandas ir norėčiau tą dalyką daryti ir neilgiau negu 1 metus laiko,
man tokį prašymą turėtų kaip ir patenkinti. Dovilė, man pasirodė, ar jūs norėt kažką pasakyti? Ne, nenoriu. Retai pasitaiko tokių situacijų iš tikrųjų, nu, bet nes dažniausiai, ką padaro, tai išeina labai retai, kada nori derinti. Žinokit, aš tikiu, bet ta prasme, bet mes apie tai būtent su jumis, sakykime, ir kalbame apie tokius dalykus, kad kai ateina tokie darbuotojai, kurie slaugo, sakykime, prižiūri šeimos narį arba neįgalų vaiką ir panašiai, kartais jie net nežino, kad jie tokią teisę turi prašyti, kad jie dirbtų ne visą darbo laiką, o darbdavys neturi teisės nepatenkinti tokio prašymo. Ten, žinoma, šiaip pagal darbo kodeksą yra labai daug visokių ten sąlygų, aš turiu minėti apie kitokius darbuotojus ir panašiai, bet ten, kur yra neįgalumas ar būtinybė slaugyti ir prižiūrėti, ten yra labai aiškiai yra pasakyta, kaip tie dalykai, sakykime, yra apibrėžiami. Mano praktikoje, aš vat, kaip tik pats niekada nesu susidūręs su šituo atveju, kad būtų kažkokių ginčių ties ta vieta. Ir buvo situacija, kad kalbėjau su valstybės darbo inspekcija. Ten su poro inspektorių, kurie kaip tik irgi dalyvauja arba tikrinant įmonės arba darbo ginčiuose, tai jie sako, kad yra labai mažai skundų dėl šito klausimo. Nes dažniausiai, kaip jūs ir paminėjote, darbuotojai parašo prašymą, išeina savo norų ir net nerealizuoja šito klausimo, nes mes su jais kažkada kalbėjom, kad kiek būna ginčių dėl to, kad darbdavys, pavyzdžiui, tokią pareigą turi, kiek kartų žmogus kreipiasi ir sako, pareigos neįvykdė, sako, žinokit, šita darbo kodekso redakcija galioja nuo 16 metų, tai pagalvokim čia kiek jau, 7 metai, teisingai, nei vieno darbo ginčio dėl šito klausimo nebuvo daėję iki darbo ginčių komisijos. Kas šiaip logiškai mastant yra visiškai netikėta ir neįtikėtina. Tu nesinaudoji savo vieną iš pamatymių teisių tokių. Kas irgi yra labai svarbu, kad tokia teisė, kalbant apie neįgalų vaiką, iš esmės yra taip. Arba jeigu tai yra vienas iš tėvų, kuris turi neįgalų vaiką 16 metų, jisai gali naudotis tokia teise. Arba jeigu pas mus, sakykime, darbuotojas, kuris augina vaiką iki 8 metų, nebūtinai, kad jisai vaikas būtų neįgalus, arba taip pat, sakykime, jeigu vienas augina, yra taip, augina vaiką iki 8 metų, vienas augina vaiką iki 14 ir augina vaiką iki 18. Visai šitais trim atvejais yra galimybė tokią teisę pasinaudoti, dirbti nepilną darbo laiką. Ir visais atvejais jam turi būti patenkinamas ir aprašymas. Maksimaliai trukmė 1 metai. Bet pasirodo, nesinaudojama, sakykim, yra šito klausimu, gal tam tada vadinys yra kažkokių kitų priežasčių, dėl kurių, tarkim, žmonės vis dėl to, nesinaudoja. Aš įspėju, kad čia gali būti galbūt arba darbo užmokesčio klausimas, sakykime, arba kolektyvo požiūrė vėlgi, nes pavyzdžiui, vat mes kalbėjom su pora socialinių partnerių, kurie tyrė darbo aplinką, sakykime, ir tarkime, emocinę aplinką darbo vietose. Tai jie, pavyzdžiui, pastebė, kad jeigu, tarkime, žmonės dirba labiau, sakykime, protinį darbą, dirba biuruose, sakykime, ir tai yra kompanijos užsienio kapitalo, ypatingai Skandinavijos kapitalo, tai ten tokius dalykus žiūrima pakankamai taip, nu, sakykime, nuosekliai. Bet jeigu tai yra, tarkime, darbas daugiau, sakykime, arba prekybos centruose, arba tai yra darbas, sakykime, kažkur gamyboje, arba tai yra žemesnės grandies, sakykime, darbas arba mažiau apmokamas, tai tenais su šita realizacija yra labai prastai ne dėl darbdavio požiūrio, bet pirmiausia dėl kolegų ir kolektyvo požiūrio, nes lygtai tada pozicionuojama taip, kad jūs dabar turėsit už jį atidirbti. Tai yra labai prastos komunikacijos požymis ir beje buvo pora tokių diskusijų darbo inspekcijų, kad jeigu, tarkim, darbdavys ir nustatoma, kad darbdavys elgiasi būtent taip, kad kolektyvo aiškina, kad dėl to, kad darbuotojas naudosi savo socialiniam garantijom ir prižiūri, sakykime, neįgalo, tarkim, vaiką arba slaugo globoja, sakykime, šeimos narį neįgalo, jeigu, tarkime, tokiu būdu bandoma nuteikti, sakykime, kolektyvą prieš žmogų, tai yra laikoma psichologiniu smurtu prieš tokį darbuotoją. Tai nėra mobingas, bet tai yra psichologinis smurtas. Šiandien mes apie tai nekalbėsim, kaip sakom, bet tai irgi yra, sakykime, tam tikri specifiniai požymiai ir panašiai. Tai va. Nu kągi, einam toliau.
Kas irgi yra labai svarbu, jeigu, tarkime, yra galimybė, vat kaip mes dabar su jumis, mesgi bendraujam nuotoliu, teisingai. Nesusirinkom mes su jumis nei Klaipėdoje, nei Klaipėdos krašte kažkur, kaip įprastai darydavom iki COVID-o, ne, ten visi suvažiuodavo, diskutuodavo ir panašiai. Dabar visi klausimai galima van susijungia, ta prasme, iš visų šalies kampelių ir visi bendrauja tarpusavį. Tai pavyzdžiui, kas irgi yra labai svarbu, kad jeigu darbuotojas dirba nuotoliu, taip pat jam turi būti sudaroma, sakykime, galimybė, tarkim, dirbti tokiu būdu ir plauti savo laiką, dirbat nuotoliu taip, kad jam būtų galimybė, sakim, prižiūrėti neįgalų vaiką, skirti laiką jam, ta prasme, ir tai iš esmės tik skiriasi formatas. Gyvo darbo ir nuotolinio darbo. Tai va, čia irgi yra svarbus tokie momentai, kurie egzistuoja. Tai va. Nežinau, žinoma, kiek jums tas nuotolinės darbo, tarkime, organizavimas šiuo yra aktualus, bet visgi. Tai va, nu dabar einam dar prie vieno tokio dalyko. Taip, Dovilė. Aš dar klausimą. Jeigu yra tokia situacija, kad dėl darbo pobūdžio ten negali tenkinti prašymą dirbti nuotoliniu būdu, tai kaip yra tada? Mes grįžtam prie pirminės fazės. Tada, pavyzdžiui, su šitoj vietoj, jeigu, tarkime, darbo dėl darbo pobūdžio negali patenkinti, tokiu atveju darbuotojas gali rašyti prašymą dirbti ne visą darbo laiką, 4 valandas per dieną, ir tą prašymą, bet sakau, ne ilgiau negu metai. Jis gali, pavyzdžiui, parašyti 3 mėnesiam, 4 mėnesiam, gali parašyti pusėj metų, 9 mėnesiam. Maks, ką jis gali pasiprašyti, sakykime, vienu ypu yra, sakykime, metai laiko. Tai va. O dabar tu dar aš kitaip, sakykime, paklausiu, tarkime, nuotolinio darbo negali dėl ko. Nu, tarkim, gerai, aš įsivaizduoju mokytojus. Įsivaizduoju tą dalyką. Tarkime, ten, pavyzdžiui, medicinos darbuotojai, suprantu, tada, nu, kas pas mus? Nu, parduotų. Aptarnavimas, taip, tas pats, sakykime, tada, tarkime, ugdymo įstaigų personalas, taip, šitos variantos yra toksai, tada žmogus tikrai gali naudotis galimybę būtent dėl darbo laiko, sutrumpinimo. Vėlgi, galiu pasakyti iš praktikos, kiek vat irgi pasidomėjau, kažkaip nebuvo tokių ginčių arba diskusijų, debatų, būtent dėl to, kad darbdavys kažko nebūtų suteikęs. Nesakau, kad nereiškia, kad darbdaviai viską suteikė. Tai reiškia, kad tiesiog skundų negaunama, tai skundų nieks nerašo. O kaip ten yra iš tikrųjų, čia kaip ten kažkada mus labai gražiai, na čia vat, bišiai gal taip, nu, iš šoną nuleisiu, pašažuosiu. Vat šį šeštadienį, kuris buvo, tai čia taip išeina, kada čia... Vat, kad kalendorių, nepat mėgstu tikslumą. 15 dieną. Vilniuje buvo pelenės paroda. Sakykim, taip, 30-oji pelenė jau. Ir kosmetikų ir kosmetologų asociacija organizavo aptarimą iš jūsų paslaugų kokybės ir buvo atvykusi šeštadienį, tarp kitko, valstybinės vartotojų teisų apsaugos tarnybos direktorė į tą susitikimą su jais padiskutuoti iš viso, ta prasme, apie situaciją, apie padėtį. Tai jinai pasakė taip, kad lyginant su Versailles Europos Sąjunga, šiaip iš principo lietuviai labiausiai skundžiantis, besiskundžiantis viskuo. Šiaip, sakykime, pagal tai, vat, kiek jie su kolegom bendrauja iš kitų valstybių, santykinai per, sakykime, vat, jeigu paimti skundų skaičių dėl įvairiausių pažeidimų ir jį sulyginti su populiacija, tai yra kiek pas mus yra pilnamečių asmenų, kurie galėtų skūstis grinai pagal skundus, mes esam pirmoje vietoje. Kaip jis pasakė, kūrybiniai skundikai. Tas čia, žinoma, nu, su gerąja prasme. Bet, pavyzdžiui, tam tikrose srityse jinai irgi patvirtino, kad, pavyzdžiui, jeigu nėra skundų, tai nereiškia, kad ten viskas yra gerai. Reiškia, kad niekas nesiskundžia. O nesiskundžia gali dėl to, kad arba nežino, arba neįpratė, arba netikė, kad kažko pasieks ir panašiai. Tai vat, kalbant apie tą pasiekimą, mes dabar su jumis ateinam į tokio specifinį, vėlgi, darbo kodekso etapą, aš taip dabar taip iš eilės einu, kaip sakoma, nu, va, dirbam, nutariam, kad, nu, visgi negalim dirbti, turim nutraukti, nu, norim nutraukti darbo santykius. Šiaip darbo sutarties nutraukimo pagrindų šiandien dienai pagal darbo kodeksą, tai yra gausu. Mes galim nutraukti darbo sutartį šalių susitarimų, tai reiškia, susėdo darbdavys, susėdo darbuotojas,
Ir tarpusavį susidrė, nuo kurios datos jie išsiskyrė. Viskas yra aišku. Tada galima nutraukti darbo sutartį vienos iš šalių iniciatyva. Tai reiškia, arba darbdavys gali nutraukti, arba darbuotojas. Darbuotojo atveju tai dažniausiai yra vadinama darbo sutarties nutraukimas darbuotojo prašymu, tai yra darbuotojo valia. Tada yra darbo sutarties nutraukimas darbdavio valia. Tai tarkim, jisai, pavyzdžiui, atleidžia darbuotoją ar esant priežastim, ar yra pažeidimų, ar be BAP pažeidimų, ir taip toliau. Tada yra nutraukimas darbo sutarties nesant šalių valios. Pavyzdžiui, teismas gali priimti sprendimą, kad jisai, tarkim, paims ir nutrauks darbo sutartį. Tada dar gali būti toksai variantas, kad, tarkime, jeigu miršta, pavyzdžiui, fizinis asmuo, darbuotojas, tarkime, tai tada irgi nutrūksta. Ir kas dar yra sakoma, kad kolektyvinėse darbo sutartyse gali būti ir kitų darbo kodekso nutraukimo pagrindų. Čia kaip ir viskas aišku. Bet dabar paimkime mūsų konkrečią praktinę situaciją. Vat ką aš minėjau prieš tai. Darbuotojas susimažino savo darbo laiką, įsivaizduokime hipotetiškai, 4 valandas pradirba metus laiko, bet jisai supranta, kad nu, visgi laiko neįgaliam vaikui reikia daugiau. Objektyvi situacija ir objektyvi tiesa yra tokia. Jisai tada ateina pas darbdavį, tas jau taip žiūri, galvo, nu, vėl kažko atėjo prašyti. Ir sako, žinot, nu, aš suprantu, kad neišeina man ir šitų 4 valandų dirbti, aš norėčiau nutraukti darbo sutartį. Dar visiems sako, žinoma, rašyk prašymą, viskas yra tvarkoj, išsiskiriam su tavim, žiūrėk, viskas yra labai labai gerai, galim 54 straipsnio pagrindų, tai yra šalių susitarimų susirašyti, kad tarkim, pavyzdžiui, tu pas mane nuo gegužės pirmos nebedirbsi, dabar atidirbsi, perduosi viską, ką reikia ir laisvas. Viskas yra labai labai gerai. Arba gali savo prašymų tiesiog parašyti, pavyzdžiui, kad tarkim, 55 straipsnis. Tu, sakykime, rašai savo norų, prieš 20 kalendorinių dienų man viską paduodi, aš norėčiau, kad tu tos 20 dienų atidirbtum ir panašiai, ir panašiai. Viskas yra tvarkoje. Bet kai žmogus išeina savo norų, iš esmės jis jokių socialinių garantijų neturi. O atveju, kada mes turim neįgalų vaiką arba neįgalų šeimos narį, nesvarbu, kas tai būtų. Ar tai būtų tėvas, motina, įtėvis, rūpintojas, ten vyras, žmona, čia biškiau plačiau negu vien tik tai vaikai, bet nuo vaikų mes pradedam. Yra kitas pagrindas. Ir tai yra 56 straipsnio darbo kodekso pirmos dalies trečias punktas. Ten yra pasakoma, kad darbo sutartis gali būti nutraukiama darbuotojo rašytinių pareiškimų apie tai spėjus ne vėliau kaip prieš 5 darbo dienas, jokių 20 kalendorių, 5 darbo dienas, jeigu darbuotojas negali tinkamai atlikti savo funkcijų dėl ligos, tai reiškia yra jo, arba neįgalumo, tai vėlgi gali būti jo, arba dėl to, kad namuose slaugo šeimos narį. Vaiką, tėvą, motiną ir taip toliau, arba kitą su darbuotoju gyvenantį asmenį, kuriam nustatytas specialus nuolatinės slaugos ar priežiūros pagalbos poreikis. Kai darbuotojas pateikia prašymą 56 straipsnio pirmos dalies trečio punkto pagrindu, darbdavys taip pat privalo tą darbuotoją atleisti iš darbo. Tačiau, jeigu jūs išeinat savo norų, kas jums priklauso? Jau patikrinkim dabar, kaip sakoma, jūsų žinias. Jums priklauso, kad jums išmokėtų faktinį darbo užmokestį teisingai, kurį jūs užsidirbote iki atleidimo dienos. Ir jums priklauso tos taginiai, kurių jūs neišnaudojate, tai yra kompensacija už juos. Nu, kaip ir viskas. O jeigu jūs išeinat tam 6 straipsnio pirmos dalies trečio punkto pagrindu, pirmas dalykas, darbdavys priklauso, jam privaloma pagal darbo kodeksą, jums sumokėti 2 vidutinių darbo užmokesčių išeitinę išmoką. Jeigu, žinoma, jūs pasipradirbo trumpiau negu 1 metus, tada tik tai 1 metų. Atsiprašau, 1 dydžio išeitinį išmoką. Tai reiškia, iki metų 1, virš metų 2 vidutiniai darbo užmokesčiai. Tai yra pirmas dalykas. Antras dalykas, sakykim, tada darbdavys privalo į jūsų darbo sutarties nutraukimą įrašyti, kad jinai nutraukiama pagal 56 pirmos dalies trečią punktą. Kodėl toks įrašas yra be galo svarbus? Todėl paskutinė diena, kai jūs jau, sakykim, iš darbdavio išeinat, jūs turite parsinešti savo darbo sutarties egzempliorių,
padėti ant stalo, vat, nežinau, ar vadovo, ar personalistų, vat, tas, kuris formins, ir paprašyti, kad įrašas būtų padarytas ir kad tada buhalterija tinkamai praneštų šitą atleidimo pagrindą sodrai. O kodėl? O todėl, kad jūs su šito pagrindu po to keliaujate užimtumo tarnybą ir jūs gaunat atskiras, sakykime, tada socialinės garantijas, nes nutraukimas įvyko ne jum pačiam prašant, o dėl svarbios priežasties. Ir, sakykime, toks dalykas, jisai atitinkamai žygiuoja toliau. Dovilė, galiu piškį klausimą, ne dabar iš temos. Aš matau jau kelintą kartą, kad pas mus yra viena dalyvė, kuri vis išeina ir išeina, išeina ir išeina. Pas jie ciklas kažkoks, ne? Pasitaiko. Supratau, supratau, viskas aišku. Tai va. Tai va, ties šita vieta, aš tikrai, tikrai jums labai, labai rekomenduočiau. Žinot, kartais kaip ten būna. Būna svarbios mintis, kurios yra klijuojamos su magnetuku prie šaldytuvų. Tai va, kaip sakoma, gal tai nėra pati geriausia mintis, bet rašom visuomet LRDK 56 pirmos dalies trečias punktas. Ir aš matau ranką, tik tai nematau, kadangi iš telefono žiūriu, nematau žmogaus vardo, o matau, kad ranka yra pakelta. Daiva Bičiūnėne, galit klausti. Labas vakaras, visų pirmiausiai. Susidūriau šiais metais už tai tokiu dalyku. Aš priklausau tai grupiai, kad viena auginu vaiką, neįgalų tai yra vaiką, iki 18 metų. Mano sūnus šiuo metu yra 16 metų. Ir pakalbėjus su darbdaviu, man liko labai neaiškus vienas dalykas. Aš norėčiau persikvalifikuoti ir nuo rugsėjo pirmos dienos pradėti mokytis visai kitą darbą. Noriu mokytis pradėti socialinio darbuotojo padėjėją. Ir, o šiuo metu aš dirbu ne tą vadinamą nekvalifikuotą darbą, esu siuvėja. Va, dirbu jau daugiau kaip 37 metai, turiu darbo stažą. Vienoje įmonėje dirbu 11 metų, paskutinėje įmonėje. Ir su darbdaviu pakalbėjus, pasiklausus, kokius turėčiau dokumentus pristatyti, kad ketinu mokintis. Man buvo atsakyta, noriu mokintis, eik iš darbo. Ar tikrai? Jokių būdų. Dabar nes matote, reikalas bus tas, kadangi tai socialinio darbuotojo padėjėja, tai yra šiek tiek žymiai sudėtingesnis, truputėlį su medicina susiję tokie visokie reikaliukai. Va, ir man teks darbe, tikrai teks, kaip sakant, ne vien nuotoliniu būdu atsiskaitinėti, teks ir kontaktiniu būdu atsiskaitinėti. Ir aš taip suprantu, dėl to darbdavys ir sako, kad eik iš darbo, nes ko gero jam tokie darbuotojai nereikalinga, kuri praleis daug laiko besimokydama ir netliks galbūt tinkamai savo darbo funkcijos. Aš manau taip, ne? Žiūrėkit, tasme, ką į darbdavys galvoja šitoje vietoje, tikrai suprantu, gali būti daug visokių momentų. Bet dabar gal pakalbėkim su jumis šiek tiek kitaip. Pirmas dalykas, jūsų konkrečiu atveju, jūs savo mokslus, tai yra savo profesinę kvalifikaciją, planuojat pati teisingai. Tai yra jūsų kaip ir tobulėjimasis. Tai yra jūs pati ruošiatės, tai nėra darbdavio nurodymas. Tokiu atveju darbdavys iš esmės jisai neprivalo, sakykime, pagal teisės aktus jūsų išleisti darbo metu į tam tikrus kvalifikacijos tobulinimo kursus, arba mokymas, arba dar kažką. Vat pavyzdžiui, jeigu, tarkime, jūs jau būtumėt, sakykime, socialinio darbuotojo padėjėja, arba jūs dar labiau būtumėt galbūt slaugytojas padėjėja, eitumėt į medicinos sritį, kur reikia jau kelti kvalifikaciją, rinkti valandas panašiai, tai ten kvalifikacijos tobulinimas susijęs su profesinės pareigos vykdymu yra darbo metu atliekamas. Jūsųgi atvejis yra toks, kad jūs pati ketinat persikvalifikuoti ir tobulėti. Tai pirmas dalykas, jūs atleisti iš darbo, sakyti, kad jūs turėtumėt kažkur eiti, darbdavys tikrai negali. Tačiau žinoma, jeigu jums kyla klausimas, o kaip to organizuoti? Dabar iš karto atsakysiu taip. Pirmas dalykas, jūsų mokymasis niekaip negali, sakykime, paliesti jūsų socialinių garantijų į sutrumpintą darbo laiką arba į kitus visus klausimus, kuriuos aš prieš tai minėjau. Bet, kai jūs ruošiatės
atsiskaitimam ir panašiai, tokiais atvejais naudojama yra kita forma pagal darbo kodeksą, jinai yra apibriežta, jeigu aš gerai prisimenu dabar, DK 131 straipsnėje berods, tai yra viena iš tikslinių atostogų rūšių. Ir viena iš tokių rūšių, ten berods yra trečias ar ketvirtas, man rodos, papunktis, tai yra mokymosi atostogos. Ką reiškia šitos mokymosi atostogos? Mokymosi atostogos yra apibrėžiamos darbo kodekse taip pat, 135 straipsnį, jeigu gerai prisimenu, ten yra pasakyta taip, kad jeigu jūs mokotės pagal formalio švietimo programas, o jūsų atveju tai bus formalio švietimo programa, jūs pateikėt darbdaviui pažymą apie tai, kad jūs mokotės ir tada pas jūs mokymosi atostogos eina taip. Jeigu tai yra egzaminai, tai yra jiem pasirengti ir laikyti, po 3 kalendorinės dienas kiekvienam egzaminui suteikiamos atostogos. Jeigu tai yra įskaitos, įstaigom pasirengti ir laikyti po 2 kalendorinės dienas kiekvieną įstaigą. Jeigu ten yra konsultacijos, laboratoriniai, praktiniai darbai ir panašiai, tai ten yra tiek dienų, kiek numatyta mokymosi planuose. Pavyzdžiui, mokymosi planuose pasakyta bus, kad, sakykim, praktiniai darbai pas jūs yra savaitė. Jūs ateinat, teikiat prašymą mokymosi atostogų savaitėj laiko ir jums turi jos suteikti. Kai jūs ruošitės baigiamiesiam, pavyzdžiui, egzaminam ar atsiskaitimam, tarkim, jums reikėtų pasirengti, išlaikyti ir taip toliau, po 6 kalendorinės dienas kiekvienam egzaminui. Kas irgi labai yra svarbu šitoje vietoje pasakyti, kad jūs teikiat prašymą ir žinoma, reikia suprasti, kad mokymosi atostogos jos nėra apmokamos. Tai yra, sakykime, jūsų, kaip ir ta prasme, sakykime, sprendimas, pageidavimas, tačiau dar vienas svarbus dalykas, apie mokymosi atostogas, apie jų pradžią darbdavį reikia įspėti ne vėliau kaip prieš 20 darbo dienų. Grubiai tariant, va, šiandien pas mus yra balandžio 19, tai sakykime, jeigu pas jūs, tarkim, nusimato kažkokie atsiskaitimai, nu įsivaizduokime, pas jūs, pavyzdžiui, koks nors, tarkim, egzaminas būtų rytoj, balandžio 20. Nu tai vadinasi, skaičiuokim, 19, 18, 17, nuo 14 iki 10, nuo 7 iki 3, čia jau pas mus gaunasi, sakykime, mes jau turim su jumis 13 dienų, 1, 2, 3, 4, 5, 18, 1, 2, nu tai va, tai vadinasi, kovo 23 buvo paskutinė data pranešti apie tai, kad rytoj jum yra atsiskaitimas ir kad tokiu atveju, sakykime, pas jūs, tas, pavyzdžiui, tarkim, neatsiskaitimas, atsiprašau, kad jums nuo rytojus reikia mokymosi atostogų. Sakyti, kad imk, sakykime, kasmetinės atostogos arba eik iš darbo, darbdavys negali daryti tokio dalyko. Nu, principe. Jūsų atveju konkrečiai yra taip, kad tai yra mokymosi atostogos, kurios jūs pasiemat, sakykime, savo sąskaitą. Aš kaip supratau, ačiū už atsakymą. Nu, principe, dėl tų įskaitų, tai aš kaip ir mama dienius turiu, kaip ir augindavo vaiką vieną. Palaukit, dabar stop, palaukit. Mamadieniai tai yra atskira jūsų socialinė lengvata. Štai galimybė kaip trumpinti darbo laiką yra atskira socialinė garantija. Mokymosi atostogos yra atskiras dalykas. Jeigu jūs mamadienį, kurie jums priklauso būti su jūsų leliu, nesvarbu, ar tam leliu 17, tam leliu 7 mėnesiai, naudojat mokymosi, nu čia yra jūsų valia, jūs taip nusprendžiate. Bet teisiškai mokymosi atostogos yra viena forma, sakykime, mamadienį yra kita forma. Čia atsiprašant, taip už palyginimą būtinę, yra kiauliena ir vištiena. Viskas yra mėsa, bet skirtinga mėsa. Tai čia yra tas pats. Ačiū labai jums. Prašau, matau dar vieną ranką, Davilė. Tai turbūt mano ranką matote. Tai aš dėl turiu kitą klausimą. Jeigu jūs esat dabar Inga, tai tada jūsų ranka. Inga, taip, taip. Sveiki, Inga. Tai pirmiausia, dėl Daivos norėčiau pasitikslinti, ar gerai suprantu, tokio varianto nepatikite, bet greičiausiai jis yra įmanomas. Jeigu moteris dirba vieną darbą ir nori išmokti kito, ir augina neįgalų vaiką, tai greičiausiai jinai gali prašyti 4 darbo valandų dienos, darbo dienos, ir tas kitas 4 valandas skirti savo mokymuisi. Ar teisingai suprantu?
Taip irgi yra įmanoma, tikrai taip, bet tas tinka tuo metu, žinokit, pavyzdžiui, tas labai gerai veiktų, jeigu būtų tokia praktinė situacija, kad, sakykime, pavyzdžiui, jos atsiskaitimą arba jos egzaminai arba dar kažkas vyksta tuo metu, kai pas jie nėra darbo grafiko. Šitas dalykas tikrai tinka. O dabar įsivaizduokime, pavyzdžiui, kažkokį momentą, kai pas ją darbo grafikas, tarkime, būtų, nu, pavyzdžiui, nežinau, atsiskaitimas ryte, trečiadienį, pirmą dienos pusę. Va čia bet, gali būti sudėtinga. O tai ar jinai dirbdama nepilną darbo dieną, naudodamasi tą teisę, kad gali dirbti 4 valandas, ar jinai jau nebetenka teisės imti laisvų dienų dėl egzamino? Ne. Ne, jokių būdų. Aš tiesiog sakau, kad jinai gali ir 4 valandas pasinaudoti. Taip. Ir jinai gali prašyti mokymosi atostogų. Jinai gali taip. ir tą daryti. Taip. Tai man atrodo, čia yra sprendimas, aišku, atlyginimas čia stipriai nukenčia jos per pusę, nes dirbs 4 valandas, bet tai yra galimybė ir mokytis, ir dirbti vienu metu. Tikrai taip. Ir tada dar vienas klausimas dėl 56 straipsnio, kad auginant neįgalų vaiką arba slaugant šeimos narį, ir kiek aš esu skaičius ir dabar liktai išgirdau, kad būtent namuose. Bet šiais laikais, nu, jeigu aš slaugau šeimos narį, savo mamą, tėtį, kuris gyvena tame pačiame mieste arba gretimame mieste, ir aš dėl jo priežiūros turiu mesti darbą, nes nu, tėvai yra, kad ir atskirai gyvena, bet jais vis tiek reikia rūpintis. Tai aš šituo straipsniu negaliu pasinaudoti. Aš iš karto dabar atsakysiu, prašysiu per traukėlius taip 2 minutėm ir tuoj sugrįšiu, duosiu atsakymą. 1 sekundėlę, atsiprašau. Tai ačiū Ingai už klausimus, gali ir kiti pasigalvoti. Dėl to 56 straipsnio aš irgi turėsiu vieną klausimą, nes iš tikrųjų dažnai sulaukiam tokių klausimų. Yra buvo net tokių situacijų, kad sužinojom tą pačią dieną, kad padavė prašymą išeiti savo noru, tai dar pavyko jį atsiimti ir tada pateikti pagal tą 56 straipsnį. Dėl to, kad vaikas susirgo ten mažo amžiaus ir tiesiog nebebuvo galimybės to vaiko vesti į darželį. Ir vienas iš tėvų nusprendė išeiti iš darbo. Tai iš tikrųjų daug situacijų, kad nežino šito. Ir patys suaugę neįgalieji, ir tie patys tėvai auginantis. Tai va, tai dabar Andriejus grįžo. Jo, ačiū labai, Dovilė. Tai Inga, atsakant, tai jūsų klausimą. Dabar taip, jeigu galim tada gal pasikartokim tą klausimą, kad aš nieko nepraleisčiau tada. Jūsų klausimas buvo apie namus, ta prasme, ar iš tikrųjų taip, tai yra... Ar tuose pačiuose namuose turi būtinai gyventi slaugomas šeimos narys? Taip, žiūrėkit, kas yra labai svarbu. Namai pagal darbo kodekso iš šito straipsnio sąvoką nereiškia, kad tai yra jūsų gyvenamasis būstas. Namai reiškia, kad ta žmogus nėra pirmiausia slaugoje arba globoje. Bet jis, pažiūrėkime, tai gali būti taip, kad tarkim, jeigu jūs jau dabar kalbat ne apie neįgalų vaiką, kuris su jumis gyvena, ne, bet kalbat apie tėvus arba įtėvius arba, sakykime, tarkime, kitus asmenys, tai jie gali gyventi savo namuose. Jūs savo būte gyvenat ar name, o jie savo, bet jūs juos prižiūrite. Jis nebūtinai turi gyventi su jumis kartu. Nes namuose šita sąvoka labiau reiškia, kad asmuo nėra specializuotose įstaigose. Tai yra globos namuose arba slaugos ligoninėje. Bet ar darbdavys nepradės reikalauti įrodymų, kad tikrai aš tą savo tėvą, nežinau, sesę ar dar kažką slaugau? Kaip įrodyti, kad būtent aš tai darau, jeigu jisai mūsų deklaracijos vietos yra skirtingos ir ar jam čia neturi tas rūpėti? Formaliai prasme, šiaip sakykime, nu neturi būti tokio klausimo, bet pavyzdžiui, kaip dažniausiai būna su darbdaviu šitoje vietoje? Sekundėlė, aš iš karto dabar tavo tai ką pasitikrinsiu irgi, sakykime, iš pat šaltinio mūsų situacija būtų tokia. Jeigu, tarkim, žiūrėkit, jeigu mes, pavyzdžiui, turim neįgalų vaiką, ane?
tai jam neįgalumas yra nustatytas. Teisingai? Teisingai. Tas, sakykime, nes tai būtent yra nustatoma, tarkim, konkrečiai pagal konkrečią procedūrą, tai yra neįgalumas. Tas pats bus iš esmės, sakykime, susijęs su, jeigu, pavyzdžiui, yra būtinybė slaugyti, prižiūrėti šeimos narį, tai lygiai tas pats, sakykime, tai yra nustatoma atitinkamas teisės aktu. Tas arba institucijos sprendimu. Tai jeigu, pavyzdžiui, darbdavys kažko paprašo, jūs ir pateikėt, va, prašom. Aš norėčiau truputėlį pakomentuoti atsakymą Editai. Aš jau esu susidūrusi dėl slaugimo namuose. Aš slaugiu pati savo mamą 87 metų ir kaipgi aš galėjau darbdaviui įrodyti, kad aš būtent slaugau savo mamą. Vienu žodžiu buvo taip, reikėjo kreiptis į teismą, kadangi mano mama yra vieniša, viena, va, ir vienu žodžiu aš kreipiausi į teismą, kad būtų man nustatyta globa. Va. Ir šeimos gydytoje buvo išrašyta pažyma, kad žmogui reikalinga yra slauga, kad be priežiūros būti vienas negali, nu žinoma, ten šeimos gydytoje labai daug visko buvo prirašyta, aš dabar visko neišvardinsiu, nes mano mama buvo po insulto ir nevaldė kairės kūno pusės. Va, nu ir vienu žodžiu, nu ką, teismės prikdėsė man globą ir vat būtent man ir jo, kad buvo nustatyti neįgalumo irgi slaugos poreikė tie didelį, va, ir vienu žodžiu, ir aš galėjau būtent va su šituo va dokumentu, kad aš būtent tikrai teismo yra priteista, kad aš slaugo mamą ir būtent, va taip, man buvo taip darbė paaiškinta, jeigu aš, pavyzdžiui, norėčiau išeiti iš darbo. Gal būtent pagal 56 straipsnį, bet kadangi man nebeteko to daryti, dėja, aš jau mamytės nebeturiu pusę metų, nu va, taip ir liko, bet, sakau, buvo būtinai nustatyta, turi būti globa, kad tu esi globoj, kad tu tikrai prižiūri. Ir būtent teismo sprendimas turėjo būti. Daiva, aš gal patiksiu jų dar truputėlį. Pirmiausia, tokiais atvejais yra kreipiamasi į šeimos gydytoją, prie kurio yra prirašytas pacientam, kuriam yra, turi būti nustatyta globa. Tada atvyks, tada šita šeimos gydytoja susisiekia su socialiniu darbuotoju, arba vienas šeimos gydytojas duoda išvadą specialiai, jie ten tokį pildo formą, kurioje surašo visas būklės, klausimus, kaip, kas, kodėl su tuo pacientu yra, tada perdo socialiniam darbuotojam. Tai yra savivaldybės socialiniai darbuotojai. Tie socialiniai darbuotojai prastai atvyksta į vietą, apžiūri, įvertina aplinką, įvertina žmogaus, sakykime, funkcijas ir tada pateikia savo išvadą, kurią perdoda būtent pareiškėjai. Nu, vat jūs atveju, tai buvot jūs. Ir jūs tada tiesiog ten pildot pagal specialią formą prašymą teismui, kuris yra pagal gyvenamąją vietą, ir pridedat visos šitos dokumentus. Teismas ten dažniausiai labai greitai tai viską išnagrinėja, rašytinė tvarka įprastai, ir po to, sakykime, tada priskiria tą globą ir pamatį visą kitą. Taip, jūs teisingai viską paaiškinot, taip ir buvo. Taip, tai va, tos, tai čia mechanizmas yra, sakykime, yra. Jo, aš galbūt truputėlį painiai atsakiau, truputį paprasčiau, gerai, bet kažką panašaus. Tai va, Inga, čia yra galbūt atsakymas į jūsų klausimą, kaip, nes bet kuriuo atveju vis tiek bus dokumentas. Nes, vadinkime taip, žmogiškoji sąvoka slaugau prižiūriu ir teisinė sąvoka slaugau, tarkime, rūpinosi, jos skiriasi. Slauga ir rūpyba, kurią mes, sakykime, vykdom pagal, tarkime, darbo kodeksą ar pagal teisės aktus, kur tikrai galiu pasakyti, kad pas mane yra neįgalus asmuo, jis turi būti kažko patvirtintas. Tai va, su vaiku, tai yra, sakykime, yra viena tvarka, su neįgaliuosiam giminaičiu yra va, tokia tvarka, kur Daiva dabar irgi pakomentavo. Inga, ar atsakymai jūsų klausimą? Gerai, labai ačiū, atsakėt labai išsamei. Galim grįžti prie vaikų. Gerai, tvarkoj. Taip, nu ką, mes ten buvom, taip, kas Davilė, klausau. Aš dar turiu klausimą prieš perinantį kitą. Čia dėl to 56 straipsnio ir dėl ne visada... O tu užkabino straipsnį, ne? Jeigu nėra nustatytas neįgalumas suaugusiam ar vaikui,
jeigu tai nebūtinai yra diabetas arba diabetas, bet suaugusiam ir nu, nėra nustatytas neįgalumas, bet dėl savo sveikatos būklės tas asmuo negali dirbti, ar jam pateikus prašymą dirbti ne visą darbo laiką ir pateikus prašymą išeiti iš darbo pagal tą 56 straipsnį kartu su sveikatos priežiūros įstaigos dokumentais visais, ar abiem atvejais turi būti tenkinama? Žiūrėkit, dabar yra taip. Prisiminkim, kad 56 straipsnis, konkrečiai tos pirmos dalies trečias punktas, jisai kalba iš esmės apie du atvejus. Pirma, tai yra darbuotojas negali tinkamai atlikti savo darbo funkcijų dėl pirma, lygos, antra, arba neįgalumas, arba dėl to, kad jisai namuose slaugo šeimos narį. Sakykime taip, nu, šeimos narį arba kartu su darbuotoju gyvenantį asmenį, kuriam yra spec poreikiai. Bet šis yra trys atvejai. Lyga paties žmogaus, jo neįgalumas arba dėl to, kad jis įslaugo. Dėl slaugimo namuose, sakykime, ir neįgalumo mes kaip ir išsiaiškinome. Dėl lygos, iš esmės, lygos išvada iš tikrųjų patikė sveikatos priežiūros specialistai. Kas reiškia, kad tada vadinasi pažymoje gydymo įstaigos turi būti aprašyta žmogaus būklė, sakykime, jo, tarkime, pagrindiniai požymiai, jam leistinas darbo krūvis, visi kiti dalykai ir pasakyta, kad savo, tarkime, darbo funkcijos pagal, pavyzdžiui, jo darbo, tarkime, prašymą, jisai dėl jo sveikatos būklė šiuo metu atlikti negali. Tada taip, tada jisai gali teikti prašymą pagal 56 pirmos dalies trečią punktą. Matau dar vieną ranką. Labą dieną. Sveiki. Aš Audrona. Aš buvau gal ir parašęs jums kažkokį tai laišką. Vienu žodžiu, irgi susidūrėjau su tokia situacija. Susirgau onkologinę ligą, turiu neįgalumą ir 90 kalendorinių dienų jau išbuvau biuletenį. Nedarbingume. Ir nuėjus į sodrą man pasakė, kad vienu žodžiu, nu, vienu žodžiu, aš per tuos tris mėnesius, vienu žodžiu, dirbu biudžetinėje įstaigoje 29 metus savivaldybėje. Ir aš per tuos metus buhalterijoje, nu, kaip pasakyti, reikia suprasti, kad dorų atostogų neturėjom. Visą laiką esi priklausomas nuo datų, ten pašalpų pravedimų ir taip toliau, ir taip toliau. O dabar susidūriau su tokiu atveju, reiškia, per tą biuletinį aš apmokinau tokią mergaitę, nu, padėjau apmokinti, ir jau man pasibaigė tas biuletinis, ir aš sakau darbdaviui, sakau, nu, tai gerai, aš jau galiu tik ir išėti. Sakau, o kas čia man priklausytų? Nu, tai ir priklausytų, du atlyginimai ir viskas vienu žodžiu. Ir atostoginiai. Nieko, o sakau tai, kad aš 29 metus išdirbau ilgalaikį darbo išmoką. Ne, tipo, tu čia taip atostogų turi, kaip neįgali jau didesnės tos normos, kieme, tu mums ir taip jau tipo, daug kainuosi. Tai va, kokia situacija. Pone Audrona, turiu klausimą. Sakykit, prašau, o jūs esat darbuotojai ar valstybės tarnautojai? Darbuotojai šiuo momentu. Pagal darbo sutartį jo. Pagal darbo sutartį, nes, kaip sakoma, ne šiek tiek yra skirtingi dalykai. Nu, palaukit, kaip sakoma, kadangi jau šiandien pasakiau, kad išnagrinėsim situacijas praktiškai, tai išnagrinėkim šitą klausimą praktiškai. Tuo aš tada atsiversiu darbo kodeksą. Ir aš, žinokit, dar pridursiu, ir aš įsigandau, kad čia taip negal susitarti su jais, nieko negausiu, kad jie čia kėsinasi į mano atostogas, tipo, tu turi atostogų. Ir aš išėjau atostogų dabar. A, vat veltui. Vat tikrai veltui. Šiaip, žinoma, atostogų jūs, bet, nu, jums atostoginės turėjus. Nu, kad jiems širdis neskaudėtų, kad jiems širdis neskaudėtų. Oi, žinokit, ta prasme, kaip ten, kai vilkas ar kepuraitė valgė, jam irgi širdis neskaudėjo. Palaukit. Tuo dabar mes susižiūrėsim porą dalykų. Vieną sekundėlę. Nugi. Taip.
Taip. Dar pridursiu, man sodroj pasakė, kad aš į užimtumo tarnybą, tipo, aš ten nieko manai, nes aš onkologinė, neįgalumą ir aš ten nieko negausiu. Man labai įdomu pasižiūrėti tą prasme, kuriais įvalybės gyvenate ir dirbate, nes kaip ten sako, su kiekvienu jūsų žodžiu, žinokit, tą prasme, kaip ten, kaip tam senam germai, tai veriasi čakros ir tikrai neįtin pozityvios. Norisi ateiti ir, tą prasme, jūsų sodras darbuotojas kai kurių dalykų pamokyti, tą prasme, bent jau taip pirštų pravesti kai kur. Palaukit sekundėlį, leiskit, aš dabar praeisiu pirmą dalį, pradžią kalbant apie dabar. Darbo sutarties, dabar žiūrėkite, jeigu žinoma, ta prasme, jeigu jūs išeinat iš darbo savo norų, jūs tikrai išeisit savo norų iš darbo, tai žinoma, jum priklausys faktiškai išdirbtas atlygimas, kaip aš pasakau, tada kompensacija už nepanaudotas atostogas, jeigu ten kas nors lygs, ir tada kaip ir viskas šitoj vietoj. Bet, pavyzdžiui, o tie du atlyginimai dar, ne? Jo, ne, tai jeigu jūs išeidinėsit iš darbo pagal 56 straipsnių pirmos dalies trečią dalį, ir tarkime, tęsit, jūsų situacija, kadangi jūs dabar turit pas mus lygą, jeigu aš teisingai suprantu. Neįgalumas yra ar ne? Antra grupė. Tai žinokit, jūs tada galit pagal 56 pirmos dalies trečią punktą arba dėl lygos, arba šitoje tai dėl neįgalumo labai ramiai išeidinėti iš darbo. Ir jų prie va to, ką aš sakiau, faktinis DU, tada jūsų taipogi, jums priklausantis atostoginiai, jums taip pat priklausys dviejų vidutinių darbo užmokesčio išeitinė išmoka. Jinai jums priklauso. O ta ilgalaikio darbo išmoka, kuri irgi, aš ten kažkokia pagal 50, dabar nebežinau. Va, dabar yra taip. Dabar čia, kas kaip yra... Kaip tris atlyginimai dar priklausytų? Žiūrėkit, šitas dalykas yra toks. Ilgalaikio darbo išmoka, jinai priklauso tuomet, jeigu yra atleidžiamas pagal 57 straipsnį, kai yra darbo sutarties nutraukimas darbdavio iniciatyva be darbuotojo kaltės. Va tada taip. Tada jinai tikrai yra. O jūsų atveju aš bent jau dabartiniu metu neprisimenu, kad kažkas būtų iš ilgalaikio. Tai va. Tai vienu žodžiu, į užimtumo tarnybą aš galiu drąsiai eiti. Taip. Ir kiek aš gausiu mėnesių? Ir gausiu kažkiek dabar nepasakysiu, bet tikrai, sakykime, ten tikrai yra numatyta, kad išmoka yra. Konkrečiau, sakykime, trukmės dabar nepasakyčiau, jūsų atveju, nes suprantat, tai yra labai daug irgi aplinkybių yra. Sakykime, stažas, profilis, būklė, nedarbingumas. Nu, aš tik įsivaizduoju, kad jeigu man pasiūlys kokį darbą ir išbrauks iš tos užimtumo tarnybos. Nu, ta prasme, jie gali pasiūlyti, bet vėlgi reikia suprasti, kad, tarkim, žmogus pradeda dirbti. Užimtumo tarnyba su darbdaviu pasirašo tam tikrą susitarimą. Nes jeigu, pavyzdžiui, šiandienai jūs paima iš užimtumo tarnybos, tai tokiu atveju valstybės jam teikia subsidijas tam tikrą laiką. Sakykime, ir, pavyzdžiui, tikime, kai kuriais atvejais iki 3 mėnesių, kai kuriais metais atvejais iki 6 mėnesių. Jeigu, pavyzdžiui, jūs, tarkime, dalyvausit pameistrystės programuose, pameistrystės tai nereiškia, kad ten, kaip sakoma, reikėtų kažką, nežinau, tarkim, ten molinius pudelius lipdyti. Pameistrystės šiuo metu yra žymiai platesnė savoka ir į pameistrystę dabar yra įrašyta labai daug programų. Pavyzdžiui, man teko matyti, kad netgi kompiuterinis programavimas specialios krypties yra priskirtas prie pameistrystės, ten yra labai daug šakų. Ir kai kuriais atvejais, pavyzdžiui, užimtumo tarnybos, pavyzdžiui, tikim, dengia asmens, kuris atėjo į pameistrystės kursus ir po to jūs išmoko, persikvalifikavo, dirbo kitur iki 8-9 mėnesių. Ne, bet aš vat labiausiai norėjau dar irgi tą įsiaiškinti, kad kodėl mano tas už ilgalaikį stažą, tai tiek žmogus išdirbęs metus ir daugiau gauna du atlyginimus pagal šitas straipsnis, tiek aš išdirbusi 29 metus. Tiek pat du atlyginimus. Žiūrėkit, aš gal paaiškinsiu, kokia yra situacija. Pagal Lietuvos Respublikos darbo kodeksą kompensacija už ilgalaikį darbą
yra numatyta tik tai tuo atveju, jeigu darbdavys atleidžia darbuotoją iš darbo be darbuotojo kaltės. Nu, bet čia irgi tokį galima pritaikyti. Ne, žiūrėkit. Dabar taip, atleidimas, sakykime, tarkime, be darbuotojo kalties, tai yra kitas darbo straipsnis, tai yra PEM 7, ir tame straipsnė yra išvardinti iš viso 5 pagrindai, kada galima nutraukti. Pirmas dalykas, tai yra tuomet, jeigu jūsų darbo funkcija darbdaviui tenka tampa perteklinė. Reiškia, kad pavyzdžiui, darbdavys sako, tarkim, nežinau, filosofuoju dabar, jūs esat buhalterė, darbdavys pasako, mes už mane dabar reikia dirbti. Už mane reikia tapsime, dirbti. Jo, tai vadinasi, jūsų funkcija jinai ir pasilieka. Tada, sakykime, jeigu, pavyzdžiui, sakykime, darbuotojas padarė tam tikrus pažeidimus, sakykime taip, nu, yra padaryti pažeidimai, ir pagal, sakykime, tam, kad šalinti pažeidimus, yra sudaromas, tai vadinamas rezultatų gerinimo planas. Tai, pavyzdžiui, jeigu darbuotojas rezultatų nepasiekė pagal tą planą, jį irgi atleidžia, tada irgi jisai priklauso tą išmoką. Jeigu, pavyzdžiui, darbuotojas siūlo pakeistas darbo sąlygas, sako, nu, vat mes dabar tokius dabartinius darbo sąlygų tau neturim, keičiam. Žmogus sako, ne, nenoriu. Tada irgi priklauso, kai jie atleidžia. Jeigu, pavyzdžiui, sakykime, yra, pažiūrėt, dvi įmonės susijungi į vieną, atsirado darbo santykių testinų. Ta prasme, darbuotojas sako, ne, aš į naują įmonę neįsiu. Jis yra atleidžiamas iš darbo, taip pat priklauso šitą išmoką. Ir paskutinis dalykas yra taip, kad jeigu, tarkim, pavyzdžiui, yra teismas, sakykime, priima sprendimą, pavyzdžiui, darbdavį likviduoti, tai yra uždaryti įmonę arba įstaigą, arba, pavyzdžiui, steigėjas tokį sprendimą priima. Tai vat visais šitais atvejais, tada, o dabar, būtent šitais atvejais. O dabar dėl sodros, tai vienu žodžiu, jeigu aš turiu neįgalumą, tai aš daugiau, va, po šitų savo atostogų jau neįgalumą daugiau pratesti per šiuos metus ir nebegaliu. Ar aš galiu sodrui sustabdyti? Neįgalumas jisai nėra Ne, išmoka. Aš norėčiau, kaip pasakyti, biuletenį prasitesti, nes tikrai stuburėjo metastazės, ir kaip pasakyti, biuletenį prasitesti, bet susistabdyti neįgalumo išmoką, nes 90 kalendorinių dienų tie gali gauti tą išmoką neįgalumo. Negal susistabdyti? Man sakė, kad galima. Nebent išimties tvarka kažkas taiko, nes aš šiaip pagal teisės aktą tokio mechanizmo nežinau. Tai jūs galite teikti prašymą, kad susistabdyti, sakykime, ir tada bandyti galbūt aiškintis. Ne, jeigu negalima, tai aš irgi, bet, kaip pasakyti, nu, labai nenoriu daug atimti jūsų laiko, ačiū labai. Viskas tvarko, aš manau, kad jūsų klausimas aktualus ir visiems kitiem, nes žmonės, sakykime, iš to ir į praktinės patirties įgyja. Ir aš matau dar vieną, atsiprašau. Matau dar vieną ranką. Tai čia mano? Ne, čia Rūta. Rūta, ar girdit? Norėjot kažko paklausti? Aha, tai man atrodo, jeigu norės dar, tai galės vėliau, bet dabar Birutė dar. Matau dar Birutės ranką. Birutė, klauskit. Labą vakarą. Labą vakarą. Noriu paklausti dėl neįgalumo statymo kortelės ten automobilių. Dabar Kauno klinikose esam ir tikrai bijojom įvažiuoti į tokią zoną, kur ten, nu, ar apmokestinta, ar neapmokestinta. Kokia turi galią tą kortelę, tą neįgaliųjų vaikui? Galit pasakyti konkrečiai, kur mes negautumėm baudos ten, statant? Bet jūs, žiūrėkit, jūs turit, tarkime, neįgalumo statusą. Ne, tai mano sūnus turi. Nu, taip, aš suprantu, bet taip. Jūs vežiojate jį su automobiliu, reiškia, kad jūs pagal teisės aktą galite už automobilio. Taip, mes tokia mėlyna tą kortelę turi. Taip, būtent. Tai vadinasi, visose vietose, kur, žinoma, labai daug dalykų priklauso nuo to, kaip, tarkime, pavyzdžiui, sureglamentavo savo parkavimą, tam tikros gydymo įstaigos, Kauno klinikos šiaip yra, sakykime, išskirtinis darinys, ta tematika, bet visgi, šiaip objektyvi, visur, kur yra pažymėtos vietos neįgaliojo, jūs gali drąsiai palikti savo automobilį pagal teisės aktą.
mums baisiausiai pro tą šlagbaumą įvažiuoti. Tai vieną kartą jie kaip ir atkelia, kitą kartą taip ir netkelia jo. Tai čia... objektyviai yra taip, sakykime, jeigu teritorijoje yra pažymėtos vietos neįgaliesim, taip, dabar. Ir, sakykime, pavyzdžiui, tarkime, įsivaizduokime taip, mes žinom, kad teritorija 10 vietų. Mhm. Šiaip normaliai pagal sutartį su, sakykime, saugos tarnybom turėtų būti skaičiuojama, kiek įvažiuoja automobilių su neįgaliojo numeriu. Ir, sakykime, pažiūrėjau, jeigu yra, sakykime, nu, sakykime, tos vietos, tai tada tikrai yra užtikrinama ta galimybė žmogui įsiparkuoti. Jeigu nėra, pavyzdžiui, sakykime, jeigu nu, nepa nesižiūrėjo, tai tokį atveju jūs neturėsit kur įsiparkuoti nemokamai, vadinkime taip. Okay. Bet, sakykime, jeigu jum, pažiūrėjau, nepakėlė šlagbaumo, tarkime, ir tai yra prie apsaugos posto, jūs labai ramiai gali, tarkime, išleiti iš automobilio, prieiti, pasisveikinti ir sakyti, kad vežu neįgalų vaiką. Ant priekio yra, sakykime, bus jiems ženklas specialus leidžiamas, tad turim neįgalumą į tokią kliniką. Jeigu vietų tikrai tenais yra, jie privalo jums pakelti šlagbaumą ir ten jie gali burbėti, ką nori teisiškai, jūs turi teisę ten įvažiuoti ir statyti automobilį į tą vietą, kur yra skirta neįgaliesim. Puiku tada. Ačiū. Prašom. Ačiū visamą atsakymą. Tai va. Ar Rūta dar norėtų paklausti? Tai Andrejui perdodam, nes labai jau čia ties tuo 56 ir kitais užsitęsėm, bet labai gerai, kad turim galimybę klausti ir gauti atsakymą. Aš manau, kad čia yra svarbiausias dalykas, nežinot, kaip ten sako, esmė yra tame, kokių žinių jūs įgyjat. Gal tai iš tikrųjų tai yra tas klausimas vienas iš svarbesnių, nes kiek aš iš praktikos susiduriu, nu retai, sakykime, ten būna kažkokių momentų, bet visgi, važiuojam toliau. Dabar mes su jumis ką tik išsiaiškinom, kaip galima išeiti iš darbo, sakykime, ką teikti. Ačiū labai Daivai už jos labai gražų pavyzdį apie tai, kad jinai norėtų mokytis, nes palėtėm šiek tiek anksčiau klausimas su mokymuose atostogom ir kitais dalykais. Ir dabar grįžkime vat, prie to dalyko, kaip sutrumpintas darbo laikas arba kiti momentai ir pakalbėkime apie darbo laiko režimą. Iš esmės, tai yra laiko paskirstimas per darbo dieną, pamainą, ten savaitę, mėnesį, nu, bet kokį kitą paskaitinį laikotarpį, kuris yra nustatomas. Tai gali būti ir tuo atveju, jeigu jūs formaliai turėtume dirbti nuo 8 iki 5, kaip mėgstama sakyti, ar nuo 9 iki 6, nu, bet vartojom savoką nuo 8 iki 5. Arba jeigu pas jūs yra slenkantis darbo grafikas, tai yra suminė darbo laiko apskaita ir panašiai, visuomet prisiminkit vieną svarbų dalyką. Tai, kad jūs, sakykime, jeigu pas jūs yra taip, kad vaikas iki 8 metų, vienas augina vaiką iki 14 metų, arba neįgalų vaiką iki 18 metų, jūs turit pirmenybę darbo režimo nustatymą. Tai reiškia, jūsų darbo grafikas, lyginant su visų likusių kolektyvų, turi būti sudaromas pirma eile. Ir kas šitoje vietoje yra svarbu? Darbo kodeksas, kaip jūs žinot, nustato daug visokių pareigų darbdavių, arba ten sako, kad darbdavys turi įvertinti, atsižvelgti, įsiklausyti arba ne, bet šitoj vietoj, kalbant apie darbo grafiko sudarymą ir darbo režimo nustatymą, darbo kodeksas sako, kad darbdavys privalo tenkinti tokį jūsų prašymą. Jeigu pas jūs darbe yra tokia situacija, kad, pavyzdžiui, įsivaizduokime, yra 3 žmonės. Viena darbuotoja yra su vaiku iki 8 metų, kita turi vaiką iki 14, sakykime, trečia turi neįgalų vaiką iki 18 metų. Tokiais atvejais darbo kodeksas nepasako, kaip elgtis, bet tada tokiu atveju visi 3 prašymai yra dėliojami taip ir svarstami vienu metu, bandant maksimaliai išlaikyti balansą. Šituos balansus susitvarko, tada jau eina toliau. Tai va čia yra pakankamai svarbus dalykas, kad jeigu, tarkime, jūs, pavyzdžiui, nusistatinėjat darbo grafiką ir darbo laiko režimą, čia tarp kitų gali būti labai geras atsakymas Daivos atveju ir ką Inga irgi tikslinosi, jeigu, pavyzdžiui, žmogus dirba 4 valandas per dieną, ir jisai, tarkime, gali nusistatyti savo grafiką patogų su studijom, jisai žino, kada pas jį bus mokslai, jisai gali ateiti ir sakyti, pirmadienį, trečiadienį, penktadienį dirbu iš ryto,
antradienį, ketvirtadienį po pietų. Ir šitoje vietoje darbdavys privalo tenkinti jo prašymą. Tai va, ar šiuo klausimu aišku viskas? Gerai, tai čia kaip ir tada aišku, dabar tada gerai. Aš dabar noriu paliesti dar vieną tokį specifinį klausimą. Sakykime taip. Kas iš jūsų būdi? Tarkim, jūsų darbo funkcija yra būdėti. Ar yra tokio? Dovilė, jūs ranką kilnojat, ar man apie vaidenasi? Ne. Žiūrėkite. Ne, aš galvau, kad kitas asmo pakels, bet nepakėlė. Va. Aš ką noriu papasakoti irgi, ką jau svarbu žinoti. Yra pas mus trys, yra tiesiog pas mus yra trys sąvokos. Viena sąvoka yra budėjimas, kita sąvoka yra pasyvus budėjimas, trečia sąvoka yra pasyvus budėjimas namuose. Kuo jie skiriasi? Budėjimas kaip darbo funkcija reiškia, kad jūsų darbas yra budėti. Ir tai nėra medicinos darbuotojai. Kas dažniausiai visi galvoja, pirmas sesija su budėjimu yra medikai, nieko panašaus. Ateinam mes su jumis į prekybos centrą ir ten yra apsaugos darbuotojas, kuris sėdi savo už durų, už tokių nepermatomų stiklų, viską kameros stebi, kas vyksta salėse. Vat jo darbas yra budėti. Tai va čia yra budėjimas. Pasyvus budėjimas tai yra darbo laikas, kada specialistas konkretus, čia geriausias yra pavyzdys, yra medikai, jie, sakykime, pavyzdžiui, vat, ryte operavo, po pietų jie būdi. Tai čia yra, sakykime, jų darbo laikas. Budėjimas, tarp kitko, gali būti arba darbo vietoje, tai yra konkrečioj darbdavio patalpoj, arba gali būti namuose. Bet tai nėra pasyvus budėjimas iš namų. Tai yra pasyvus budėjimas, bet jo darbo vieta yra namai. Ir jeigu, pavyzdžiui, jisai namuose pasyviai būdi, ir, tarkim, pavyzdžiui, tokiam darbuotojui paskambina iš darbo ir sako, achtung, reikia gelbėti, reikia važiuoti į vietą, jisai susiruošia, jisai važiuoja. Nes jisai tuo metu ką daro? Jisai pasyviai būdi ir pasyvus budėjimas yra jo darbo laikas. Reiškia, darbo telefoną keliam, į darbą važiuojam. Kuo skiriasi pasyvus budėjimas ir pasyvus budėjimas namuose? Čia va, dauguma painioja, dažniausiai nesako, taigi aš budžiu namuose. Tai jūsų darbo vieta namuose yra nustatyta. Bet yra tokios dvi atskiros sąvokos, pasyvus budėjimas ir pasyvus budėjimas namuose. Pasyvus budėjimas namuose tai yra jūsų laisvalaikis. Tai nėra jūsų darbo laikas, tai yra jūsų laisvas laikas, kurio metu jūs galite būti sode, darže, su draugais, nežinau, tarkim, ten, kur jums išvažiuot, nuvažiuoti pas mamą, pas tėtį, nueiti prie jūros pasivaikščiot. Ir tai reiškia, kad iš esmės jūs, kai grįžot, pasižiūrėti telefoną, o, jūs darbo skambino. Nu, reikėtų perskaminti, kas ten tokio įvyko. Bet tai nereiškia, kad aš visą laiką su savim telefoną prie kompiuterio sėdžiu ir panašiai. Pasyvus budėjimas iš namų, tai reiškia, kad tai yra mano laisvalakis ir aš šito laisvalakio metu galiu atsiliepti į darbdavio skambutį. Tai yra esminis skirtumas. Tai pavyzdžiui, šitoj vietoj, kodėl aš tą akcentuoju. Reikia prisiminti, kad jeigu jūs slaugot neįgalų asmenį, pasyviai budėti arba pasyviai budėti iš namų, jūs galima paskirti tik esant jūsų rašytiniam sutikimui. Tai reiškia, turi būti įforminta, kad vadovas jūs skiria ir jūs turit su to sutikti. Jeigu jūs nesutiksit nei pasyvaus budėjimo, nei pasyvaus budėjimo iš namų, būti negali. Ar aišku? Gerai. Tai va. Ką mes dar turim šitoj vietoj tokio, sakym, specifinio, ką reikėtų dar irgi apsitarti. Kalbant apie kasmetinės atostogos. Mes jau pašnekėjom su jumis apie mokamas atostogos, fiestų studijų, o dabar pasišnekėkime apie kasmetinės. Tai yra tos, kurios jums priklauso, pailsėti atstatyti jėgas. Tai šitoj vietoj jūs taipogi, kai yra neįgalieji, sakykime, vaikai,
arba, sakykime, pats ir darbuotojas yra neįgalus, jūs šitoj vietoj pirmiausia turi 25 darbo dienas kasmetinių atostogų, jeigu dirbat 5 darbo dienas per savaitę, ir 30 darbo dienų kasmetinių atostogų, jeigu dirbat 6 dienas per savaitę. Ir natūralu, kas yra irgi labai svarbu, jūs turite pirmenybę pasirinkti, kada atostogaujat. Tai va. Bet čia aš įsiterpsiu dar, gal nenugirdau, kad tėvai, kurie vieni augina neįgalų vaiką ir taip, neįgalus asmenį. Ta prasme, tie, kurie šeimoj santokoj, tai 20 dienų tik tai turi. Taip, čia taip. Čia teisinga pastaba yra. Taip, nu, mes, kadangi dažniausiai lietė vieną, sakykime, vieną sauginę ir panašiai, taip, taip. Visiškai teisingai. Tai va, iš tokių matyt aktualiausių klausimų, kuriuos lietėm, ko gero pas mus yra tiek. Dar ką galiu dar pasakyti, yragi tas nemokamos atostogos. Dar va šita yra kategorija. Ir jeigu yra neįgalus darbuotojas arba darbuotojas auginantis neįgalų vaikį 18 arba slaugantis neįgalų asmenį, tai jis taip pat turi teisę gauti nemokamų atostogų iki 30 kalendorinių dienų. Čia, sakykim, kaip atskira kategorija. Tai va. Nu, kaip ir iš mano pusės, ko gero būtų tiek. Va, matau, Inga iš karto ranką pakėlė. Oi, ir ten daug rankų pakelt. Tai Davilė, gal jūs tada vadovaujate? Iš eilės, aš irgi kelsiu gal dar ranką, tai Diana dabar. Gerai. Taip, aš norėjau paklausti, dirbu pedagoginį darbą ir dėl tų atostogų norėjau paklausti, mes šeimoje auginam neįgalų sūnų, kaip mano tas atostogų, kai jeigu ten, sakykime, turim 20 dienų, 25 ir taip toliau, ar pedagoginis darbas turi ten, sakykime, papildomą kokią dieną prie, turim daug, bet norim dar daugiau. Ačiū. Žinokit, aš dabar galvoju. Kiek aš prisimenu, bent jau, sakykime, jūsų srity, dabar aš galvoju, ar jums nėra vyriausybės nutarimo nustatytos pailgintos atostogos? Šiuo klausimu neturiu nieko. Nes tikrai žinau, kad yra gydytojų, vaistininkai ir kiti asmenys dirbantis sunku emocinį ir psichoemocinį darbą. Bet neprisimenu, dabar ten yra 40 darbo dienų atostogų, taip, bet būtent, kad kai, jeigu genu neįgalų vaiką, tai kaip yra kokia išskirtinumai, ar nėra nieko? Papildomai ne. Papildomai ne. Olgita, dabar jūs galit klausti. Labą vakarą. Labą vakarą. Norėjau pasitikslinti tokį dalyką, kadangi šeimoje viena irgi auginu neįgalų vaiką, 12 metų ir pati turiu neįgalumą ir išėjau kasmetinių atostogų. Ir tuo metu susirga vaikas ir atsiduriu gydymo įstaigoj. Taip. Ką aš turėčiau tada daryti, ar man yra dar kažkokios papildomos garantijos? Ačiū. Dabar žiūrėkite, situacija yra tokia. Kai atostogų metu darbuotojas susirga, tam laikotarpiu, kol jis įsirgo, darbo atostogos yra pratęsiamos pagal darbo kodeksą. Tai reiškia, kad tiek laiko, kiek jūs buvot arba esat gydymo įstaigoj, po to, kai jūs iš įstaigų, jų nedarbingumas bus, sakykime, trauktas, uždarytas, jūsų atostogos tam likučiui tęsiasi. Grubiai tariant, aš gal taip skaičiais pasakysiu. Pavyzdžiui, išėjot jūs 10 darbo dienų atostogų. Ir tarkime, 4 darbo dieną, kai jūs atostogaujat, jūs susirgat ir patenkat į SPI. Ten prabūnant, pažiūrėt, 2 savaitės. Tai vat po šitų 2 savaičių jums taip pat dar skaičiuojasi liko 6 darbo dienas jūsų atostogų. Ir čia priklauso irgi, jeigu vaikas. Jūs, kai esat gydymo įstaigoj, jūsų gydytojai, kadangi aš suprantu, kad jūs esat su neįgaliuoju vaikų kartu SPI, tokiu atveju vadinasi ir vaiko, ir jūsų elektroninės sveikatos kortelėje yra padaroma atžyma, kad yra pradėtas atidarytas nedarbingumas, suteiktas nedarbingumas.
apie šitą dalyką darbdavys iš karto gauna pranešimą iš sodros ir pagal tą dalyką jie tiesiog stebi, kada ir kaip, kada jūs grįžtate. O jūsų atveju bus taip, nutraukimas nedarbingumas, uždaromas, tai reiškia, kad kaip ir jūs grįžtate į prastinį gyvenimą. Jūs į gydymų įstaigą patekote iš atostogų ir jūs grįžtate atostogos. Supratau, ačiū labai. Prašau. Ir matau Ingos ranką, kaip ten, sakau, mūsų nuolatinė klausytoja Inga. Taip, man labai įdomus toksai dalykas, mes čia labai daug kalbam apie neįgaliųjų teisės, bet dabar pamodeliuokiam tokią situaciją, kad tą patį darbą dirba du žmonės, vienas su visom savo teisėm, su 30 dienų atostogų, su sutrumpintu darbo laiku ir taip toliau. Ir ko galima darbdavio reikalauti tam žmogui, kuris neturi tokių išlygų, bet jam kaip ir susidaro papildomas darbo krūvis to asmens sąskaita. Nu, nežinau, ar gerai išsireiškiu, bet... Aš suprantu, ką jūs kalbat. Aš suprantu. Čia yra klausimas toksai, kad, sakykime, mes turime vieną darbuotoją, kuris, sakykime, naudos įstatymu ir kaip ir, nu, vadinkim taip, įstatyminim garantijom. Jo, viskas yra tvarkoj, tačiau jo darbo krūvis, sakykime, atitenka kitam asmeniui. Dabar žiūrėkite. Aš vėlgi dar kada pasikartosiu, ką sakiau pradžioje, aš dabar tikrai galiu atsakyti, kaip apie tai sako darbo kodeksas. Jeigu yra tokia situacija, kad, pavyzdžiui, yra sutarta labai konkreti darbo funkcija, kuriai darbuotojas yra priimamas. Jeigu jam suteikiamas papildomos funkcijos arba papildomas krūvis, tokiu atveju už tą dalyką, jeigu tai yra daroma su darbuotojų sutikimu, nu, kaip ir darbuotojas sutiko. Bet jeigu jis sakys, taip, taip, galiu paimti, tačiau čia yra didesnis darbo krūvis ir visi kiti dalykai, man turi būti už tai mokamas priedas. Nes teisiškai, jeigu yra duodamas didesnis krūvis arba jis yra didinamas, darbuotojas gali arba kelti reikalavimą dėl darbo krūvio, apmokėjimo papildomo, tai yra priedas, priedelis, sakykime, ir panašiai, ir panašiai. Kadangi tai yra klausimai susijęs su nuolatinės funkcijos padidėjimu ir vykdymu, arba tai gali būti premija. Bet kurio atveju, jeigu darbdavys sako, ne, aš nieko tau nedidinsiu, žmogus turi teisę atsisakyti tą dalyką daryti ir teisiškai tu jam poveikio priemonių taikyti legaliai negali. Dovydė, ko gero dabar jūsų ranka. Jeigu Ingai atsakyta, tai aš dar dėl mamadienio, tėvadienio ir dėl socialinio draudimo sodroj tiems tėvams, kurie nedirba, bet turi neįgalų vaiką ir patiems neįgaliesiams. Du dalykai. Ir viską. Taip, dėl tėvadienio, mamadienio, ką jūs norite išsiaiškinti? Prioritetas yra, taip, gali kreiptis, gali pateikti prašymus ir juos privalo suteikti. Aš tą prasme pati tai viską žinau, bet dėl kitų, dėl galbūt kaip elgtis, jeigu netenkina prašymo. Jeigu darbdavys netenkina prašymo, toks darbuotojas tiesiog teikia skundą valstybiniai darbo inspekcijai, pateikia, nurodo, tiesiog užpildo tokią specialią formą į VDI, negi jų tinklapį, tai yra, nurodo darbdavį, nurodo savo duomenis ir pasako, kad aš esu toks ir toks. Pavyzdžiui, sakykime, ten slaugau neįgalų vaiką, taip ir taip kreipiausi dėl, ten, kaip aš sakau, ten tėvadinio mamadinio suteikimo, darbdavys atsisakė, tarkim, motyvuodamas tuo ir tuo. Prašom, ta prasme, sakykime, ištirti atvejį, atlikti patikrinimą vietų ir panašiai. Dažniausiai praktikoje užtenka VDI skambučių. Nes būna skambutis iš inspekcijos, labą dieną, gavom jūsų tokio darbuotojo skundą, planuojam planinį patikrinimą. Nes jam privaloma. Tai žinokit, ten dažniausiai įsakymas dėl tėvadinio manio sutikimo įvyksta greičiau negu darbo diena pasibaigė. Aišku, tai ir tada dar dėl to, ar priklauso, nes nu, patys mes susilaukėm tokių klausimų, ar priklauso, nes dažniausiai galvoja tik tai mamai, tėčiai nepriklauso. Ir tada dėl tos amžiaus ribos, ten 12 metų, ar 12 įsiskaito, ar neįsiskaito, nu va tokie dalykai. Praktikoje bent jau ir pagal teisės aktą 12 metų įsiskaičiuoja. Davilės abejojo. Kodėl?
Tuoj pažiūriu. Atsiveskit, atsiveskit. Ten tai yra, su sodra yra ginčių ties to vieta, tikrai yra. Nu, aš pačio dabar to. Nes darbo, kad iki 12 neįskaitytinai, ta prasme, jeigu 12 jau sueina, tai ar ir augina, pavyzdžiui, šeimoje yra du vaikai, iki 12 metų ir vienas iš jų neįgalus arba bu. Tai tada du mamadieniai. Ir jeigu sueina vienam jau 12, tai tada lieka vienas mamadienis. Ar taip, taip. Ar tada tik tai, kai 13 jam sueina? Žiūrėkit, turi sueiti 12. Grubiai tariant, vat, jeigu sakym, iš vakarėse yra 11, kaip aš sakau, ir ten be dienos 12, tai ne, bet 12 įsiskaičiuoja nuo 12 metų. Aha. Tai jeigu jau 12, tai tada vienas mamadienis lieka. Taip, taip. Taip, taip, tai tada lygiai taip pat nėra man taip, čia. Taip, nuo 12, nuo 12 metų. Taip. Sekundėlė dieną. Tuoj, sekundėlė. Dar matau, ar Olgita dar vieną klausimą turi, ar nenuleidote tiesiog rankos? Man atrodo, kad nauja ranka buvo pakelta. Ne, nenuleidau. Gerai. Ir aš dar matau, dar dvylė, kol jūs dar atsakysiu, matau, dar buvo Editos ranka dabar, Ingos dar ranka kabo ir ką tik buvo Dianos pakelta. Tai nežinau, čia, a, Inga dabar nuleido ranką, tai gal Editos ranka. Aš taip pat nuleidau. Supratau. Liko Edita. Tai, jo, Edita liko. Aš Edita būsiu. Dabar aš norėčiau paklausti dėl valstybės tarnautojos. Esu valstybės tarnautoja ir dabar susirgau onkologinę ligą. Ir planuoju išeiti, jeigu iš tarnybos. Tai dabar sakykit, kaip man tas 56 straipsnis, kaip suprantu. Palaukit, jūs tuo atveju yra kita situacija, jūs valstybės tarnautoja. Taip. Nes jums tai taikomos valstybės tarnybos įstatymas, ne darbo kodeksas. Ir dar ir ilgalaikis darbas vieno įstaigoje 20 metų. Tuoj palaukit atsiversim, nes valstybės tarnautojam čia biškiai yra kitaip. Vieną sekundėlę. Su jumis ten yra savų reikalų. Vieną sekundę tuoj. Turiu susitvarkius, nes dar gydymo procese, dar nesibaigęs. Suprantu, sekundėlį vieną palaukit, aš dabar atsidarysiu aktualią redakciją valstybės tarnybų sustatymo, nes ten truputėlį yra šiokių tokių kitokių momentų, kai yra nutraukiamos, sakykime, pareigos ir taip toliau, vieną sekundę. Nes su DK tai ten viskas pakankamai aišku. O jūs karjeros? Taip. Karjeros. Taip, vieną sekundėlę. Taip. Taip. Nu, pas jūs čia žinoma atleidimo pagrindu, vat jeigu mes DK turėjom 6-6, tai čia 18. Tuoj jo, kaip ten sako, yra kur galvo pasukti, tuoj palaukit, pasigalvokim, dabar ką mes turime. Asitadidina savo normos netinka, jeigu kontrolierius numrodo netinka, pradė pilietybė netinka, taip neįgyja būtinį išlavimą netinka, pasibaigia kadencija netinka, sukanka šiam 5 metai netinka, asmeninis politinis pasitikėjimas netinka, dokumentus nuslėpė netinka, pareigybė panaikinama netinka, taip, VSD rekomenduoja atleisti iš pareigų irgi netinka, tada taip, privaloma krašto apsaugos tarnyba irgi netinka, grįžta į pareigas netinka, va.
Jūsų atveju yra taip, pirmo straipsnio, pirmos dalies, 13 punktas. Teisės aktų netvarka nustatoma, kad dėl neįgalumo ar netektų darbingumo valstybės tarnautojas negali eiti pareigų. Jūsų atveju, jūsų valstybės tarnybos nutraukimas, pagrindas teisinis yra valstybės tarnybos įstatymo 51 straipsnio pirmos dalies 13 punktas. Ir dabar pasižiūrim tada, kaip kas pas mus atrodo. Taip. Aha. Tai pasižiūrim tada, kokias garantijas jums priklauso. Taip, ilgalaikis stažas netaikomas jūsų atveju. Taip, čia analogiškai kaip su darbo santykiais iš esmės išeina. Taip. Dabar taip. Yra garantijos, jeigu pareigybė yra panaikinama. Nu, žinokit, iš esmės, aš dabar negi bandau susižiūrėti, ar yra kažkas, gal yra kažkokių atskirų vyriausybės taisyklių, bet bent jau tą, ką aš dabar matau, vat, pagal šitą pagrindą, pagal 13 punktą, aš kažkokių papildomų specialių išmokų valstybės tarnautojai, apart, sakykime, priklausančių darbo užmokesčio ir, sakykime, atostoginių, nu, žinokit, nieko nematau, bent jau pagal šitą punktą. Ten, kur yra naikinamos pareigybės, funkcijos yra naikinamos ir panašiai, kad būtų analogas su darbo santykiais, viskas yra panašu, bet nieko daugiau, žinokit, specifinio nerandu. Tai čia tik tai įstaigos darbdavio iniciatyva. Įstaigos iniciatyva. Čia, ko gero, aš taip spėjau, gali būti tiesiog tada vidinės taisyklės arba kažkokios papildomos socialinės garantijos, nes kiek aš žinau, jūsgi nei šakos sutarties neturit, nei kolektyvinės neturit kažkokios. Kol kas ne, nu, dabar liktai eina kalba apie kolektyvinę kažką, tai nori jau taip. Jo, bet bent jau, ką aš matau, tai žinokit, tikrai nieko pasakyti, dėja, šitai tai nematau ir negaliu. Tai tik tai, vat, tai, kad pagrindas sutraukimo būtų šitas, o tada visi kiti, sakykime, dalykai bendra tvarka. Supratau. Ačiū Jums labai tada. Prašau. Dovilė, matau, dar yra dalis rankų, tai kas dabar pakėlės pirmas? Matau, bus Birutės ranką, jūs ranką. Aš dar papildyt, viškė, Andrėjau, pažiūrėkit, ar tikrai taip, kaip aš, nes dabar greit viską žiūrėjau. 48 straipsnį dėl išeitinių išmokų kompensacijų ir čia antras sakinys, kad būtent atleidžiamų... Šio įstatymo per pirmo straipsnį 13 punktą atleidžiamų pareigų išmokama 2 vidutinių. Jo, tas yra. Taip, tai čia vat tas pats, kaip aš kalbėjau, kad panašiai kaip pagal darbo kodeksą, kai su neįgaliaisiais. Tas pats yra, vadinasi, sakykime, taip, tai tada išeina kas? Atostoginiai, tada priklausantis DU ir tada 2 mėnesių tada darbo užmokestis. Taip, iš esmės taip. Bet jokių kažkokių kitokių dalykų, ta prasme, aš nu nerandu specifinių. Taip, tas yra. Ačiū labai daug. Ir jūs sakoma, taip pat radot ant greitų teisingai. Nu, čia greit. Olgita dabar, po to Birutė ir Audrona. Dar prisiminiau tokį dalyką, kadangi suminė darbo yra apskaita ir va tas, kur per metus, į metus vieną kartą mes privalom tą vadinamą medicinę pasitikrinti pas pačią savo sveikatą. Ir dauguma atvejų mums liepia mums eiti būtent tada, kada mums išeiginės. Iš karto atsakau, ne, negali tai būti, nes profilaktinis sveikatos patikrinimas yra pagal
darbo kodeksai yra darbo laikas, todėl šitoje vietoje tas dalykas turi būti dėliojama darbuotojo darbo laikų. Jokių išeiginių. Jeigu tai pradėliojama, darbdavį pradžiui pasakoma, perkelkite kitą dieną, kada man darbo laikas, jeigu atsisakoma, jeigu norit pakovoti, drąsiai gali atkreiptis į darbo inspekciją ir būsit teisi. Ir iš tikrųjų, jau baigiant, noriu pasakyti didžiulį ačiū Andrėjui, kad skiria mums laiko. Šitą laiką jis skiria mums neatlygintinai ir mūsų, ir net turim galimybę, jeigu yra kažkokie didesni klausimai teisiniai, tai irgi turėti teisinės konsultacijas su juo. Tai tikrai noriu labai paminėti, kad neatlygintinai jau beveik 2 valandas, ne pirmas sutikimas ir dar yra pasirašęs ir ne pašutų. Ir interviu. Ir toliau. Tai tikrai labai nuoširdžiai ačiū, džiaugiuosi visais dalyvavusiais, ypač tais, kurie gavo atsakymus į tam tikrus labai svarbius gyvenimiškus dalykus. Ir tada tikiuos, kad bendrausim toliau.